Paskutinį vasario savaitgalį Panevėžyje surengta antroji naujojo Lietuvos krepšinio federacijos jaunosioms krepšininkėms skirto projekto Aukime kartu treniruočių stovykla. Iš visos Lietuvos atvykusias krepšininkės iki 14 metų Panevėžyje krepšinio paslapčių mokė ir vyriausias Lietuvos moterų krepšinio rinktinės treneris Mantas Šernius, o visas tris dienas su žaidėjomis dirbo trenerės Lina Brazdeikytė ir Ilona Rimšienė. Bandom išlaikyti tą pačią liniją, dirbti kryptingai, todėl negalim mėtytis, nes mergaitės mes surinksim į bendrą stovyklą jau prieš Baltic Cup'ą vasarą, tai turim išlaikyti vis tiek tas pačias gairės, kad mergaitės nesimėtytų, kad atsimintų, kad įsimintų pratimus. Turim visas sąlygas ir kai pamatom, kad mergaitės suvažiuoja su tokiu noru, su tokiam degančiam akim, tai sakom, jie daugiau tokių projektų darom, einam, dirbam, viskas labai šaunu. Man patinka galbūt net čia labiau, nes ir kiti treneriai, ir atmosfera kaip kita mieste, ne namuose, tai įdomiau kažko ir naujo, ir kaip pas kitus gyveni jau, tai įdomiau šiek tiek. Aš netikėjau, kaip mane pakvietė, netikėjau, kad aš važiuosiu. Čia kolektyvas geras? Puikus. Tiek daug talentų Panevėžy dar turbūt nebuvo. Visos suvažiavo į šeimas, va, draugystė užsimesga. Nu, smagu. Žinot, jos pripranta prie savo trenerio, čia atvažiuoja kitas treneris, jos kitaip klauso, gal geriau įsiklauso, ką sako treneris. Manau, kad labiau įsipriekį. Daugiau išmoks tiesiog, daugiau įsiklausyti trenerius. Kaip ir pirmojoje treniruočių stovykloje Alytuje, taip ir Panevėžyje projekto Aukime kartu dalyvės gyveno ne viešbutyje, bet MKL komandų krepšininkų šeimose. Žaidėjos ne tik kartu gyveno, bet ir keliavo į treniruotes, pietavo bei leido laisvalaikį. Austėja, papasakok, kur mes dabar važiuosim. Pas tave į namus ir žinau, kad bus naujų tavo draugė, ar ne, kurie susirada iš tam projekte. Aš esu Ramunė ir esu iš Šiaulių. Austėja Panevėžys. Aš esu Vilda ir gyvenu Marijampolėje. Tai suvažiavote iš skirtingų Lietuvos miestelių ir kaip jums patinka kol kas Panevėžys, kaip patinka pas Austėja? Labai patinka, patogu, gerai viskas. Viskas puikiai, smagu. O Austėja, kaip tau patinka tavo naujosios kambariokės? Be žodžių. O kaip sakė, prieš pradžių nedrąsiai merginos lyg ir jautėsi, o vėliau prasilaužė? Taip, pačioj pradžioj tylios, ramės, bet paskui nieko įsikalbėjo. O kaip šiai derina tokį projektą, kad merginos krepšininkės ir sportuoja kartu ir pagyvena? Į bendri tikslai visą laiką vienyje.